Labas rytas, gerbėmėjai spaudos konferencijos dalyviai, tie, kurie stebite mus ir šiandien dalyvaujate spaudos konferencijoje. Pradedame spaudos konferenciją Dvasingumas švietimo pertvarkos pagrindas. Spaudos konferencijoje dalyvauja Seimo švietimo mokslo ir kultūros komiteto, atsiprašau, sveikatos komiteto pirmininkė Agnė Širinskienė, Lietuvos edukologijos universiteto profesorius Jonas Kėvišas, Vilniaus kolegijos kraštotvarkos katedros vedėja docentė daktarė Rimantė Kondratienė ir aš Seimo narė Rima Baškienė. Kalbėsime apie dvasingumo svarbą švietimo sistemoje ir ne tik. Šios temos atspindį pamatysime ir aptarsime jau kolektyvinėje monografijoje ugdymo dvasingumo raida, kurią parengė profesorius Jonas Kėvišas, remdamasi Lietuvos ir Ukrainos mokslininkų tyrimais. Ši knyga, kurią matote pačią pirmąją, besipuikuojančią, šitokią gražią, papildė šitą knygą jau visą eilę parengtų knygų. Tai 2009 metų, 2012-2014 metų išleistų monografijų serijas apie dvasingumą švietime. Džiaugiamės ir dėkojame Edukologijos universiteto ir leidyklai Žuvėdra, kuri šias knygas išleido ir mes galime jų sklaidą vykdyti. Ugdymo dvasingumo raidos problema išryškėja remiantis požiūriu ir noriu pacituoti būtent iš šitos knygos, kad kiekvieną kartą tarsi iš naujo žvelgia į ugdymo dvasingumą, visuomenės kultūrą, nustato savitus, tarp asmeninius santykius. Tai priklauso ir nuo visuomenėje vyraujančių dvasinių vertybių. Paveldėto kultūros dvasingumo ir nuo jos įgyvendinimo ugdant jaunimą. Laikotarpio dvasia. O tai reiškia, kad dvasingumas vertinamas kaip neatskiriama švietimo dalis. Ir šis požiūris išryškėja šiuolaikinio švietimo, išryškina mūsų paskirtį ir tikslus. Ir čia noriu vėlgi pacituoti ukrainietį akademiką Viktorą Oleiniką. Jo citata ir jo žodžiai yra šitoje knygoje, kuris teigia, kad švietimo socialinį vaidmenį lemia misija kurti žmogų žmoguje, formuoti visą vertę asmenybę, kuri pasižymėtų intelektinės ir dvasinės sferų neskaidumą vienovę ir darne raidą. Iš tikrųjų, aš labai džiaugiuosi, kad šitomis temomis. Tokios konferencijos Seime vyksta jau ne pirmą kartą ir mes būtent apie tai kalbėjome anksčiau ir kalbame dabar, matydami ketvirtąją šios monografijos knygą. Mes šiandieną stebime ir mus labai džiugina padidėjusi mokslininkų dėmesį ne tik informaciniam, bet dvasiniam ugdymui, jų tarpusavio ryšių atskleidimui ir kuris remiasi ir skatina asmenybės brandą šiuolaikinės ugdymo kokybės svarba. Kalbant apie jaunimą, tai labai svarbu. Ugdymo kokybė. Situacija visuomenėje ir mokykloje. Stebime pokyčius. Ir labai svarbu, kad dvasingumo sričiai būtų skirtas kiek įmanoma didesnis dėmesys, pertvarkant mūsų Lietuvos švietimo sistemą. Šioje knygoje autoriai papasakos apie tai plačiau ir daugiau, keliami klausimai, ieškoma atsakymų ir bendraautoriai remiasi krikščioniškomis vertybėmis. O tai ir yra Europos kultūrai pamatas, kuris apsprendžiama šioje knygoje. Ir vėlgi citata iš tos knygos, kurią tikrai noriu pacituoti, kad žmogaus gyvenimo kelias, kylant link visavertės gerovės ir siekimo dvasinio komforto socialinėje aplinkoje yra apsprendžiamas, matomas ir stebimas šioje monografijoje. Čia akcentuojamas požiūris, kad asmeninės, dvasinės, prigimties ugdymas šeimoje yra pagrindas žmogui grįsti savo gyvenimą meilės ir tarnystės dvasia. Ir vėlgi cituoju Šiaulių vyskupą Eugenijų Bartulį, tai vat jo čia žodžiai buvo pasakyti, ir žodžiai, kuriuos pasakė popiežius Pranciškus, tai galimybė kurti europietišką gerovę, vadovaujantis pasitikėjimu žmogumi ir esminėmis krikščioniškomis vertybėmis. Šitoje monografijoje yra atskleidžiamas žmogaus ugdymas įvairiais amžiaus tarpsniais, taip pat įvairiose situacijose ir aplinkose. Todėl šią monografiją, kaip ir visa minėta šita serija, ji iš tikrųjų labai svarbi ir noras, kad ją skaitytų, ją matytų
ir būtų kiek įmanoma plačiau jį aptariama ir regionuose. Ta mes ir darėme ankstesnėse konferencijose, kai šių knygų pristatymas vyko regionuose ir turėjome puikią galimybę išgirsti ir visuomenės nuomonę girdėti ir diskutuoti šiais klausimais. Svarbu, kad kokybinių požiūrių galimybės patvirtina atlikti konkretus ugdymo dvasingumo raidos tyrimai. Čia būtent apie tai ir kalbama, ir šitos monografijų parengimas remiasi tyrimais. Nustatyta, ir tą noriu pacituoti, kad asmenybės egzistavimui ir brandai yra būtina aplinkos dvasinė plotmė ir kintantis kultūrinis dvasingumas. Tai reiškia, kad ugdymo procese mokiniui svarbu perimti, o ne tik sužinoti gimtosios kultūros vertybės, įprasti jas gerbti ir gebėti jomis pasinaudoti, įtvirtinant savo gyvenimo pagrindus. Šioje monografijoje pristatyta ugdymo dvasingumo teorija. Manau, sulauks išties platesnio akademinės bendruomenės ir švietimo sistemoje dirbančių žmonių požiūrio ir dėmesingumo, o taip pat visų, kuriems svarbu, kad mūsų visuomenė keistųsi ir kad mes dažniau, ne tik kalbėdami, bet ir savo gyvenimo esybę suprastumėme dvasingumo svarbą. Ir dabar noriu suteikti žodį šių gražių knygų idėjaus autoriui, iniciatoriui, telkėjui ir vienytojui, kuris sutelkęs puikius akademinės bendruomenės atstovus, mokslininkus, parengęs jau seriją šių monografijų, tai Lietuvos edukologijos universiteto profesorius Jonas Kėvišas. Prašau, profesoriau, žodis jums. Ačiū. Po šitokios gražios, prasmingos įžangos, kad ir sudarytojui nėra taip lengva pristatyti tai, kas tose monografijose sudėta. Sudėta mokslininkų, sudėta ilgalaikių tyrimų rezultatai, sudėti požiūriai įvairių šalių, požiūriai į dvasingumą ir į dvasingumą švietime. Jeigu gal kalbėti apie visas monografijas, tai čia yra daugiau negu iš 10 Europos šalių mokslininkų tyrimai. Dabartinė monografija sudėjome Lietuvos ir Ukrainos mokslininkų tyrimus. Yra problema ugdymo dvasingumo raida, specifinė problema, beveik nenagrinėjama, todėl mums buvo labai svarbu, kad būtų panašumų tarp kultūrų, tarp visuomenių, tarp žmogaus gyvensenos. Ir mes nusprendėme, kad Lietuvos ir Ukrainos visuomenė ir dabartinė situacija ir istorinė raida daug kuo yra panaši, todėl tie mūsų moksliniai tyrimai yra panašus ir gali padėti atskleisti tokią sudėtingą ir ne viena reikšmiškai vertinama problema. Taigi, kur čia šitos monografijos ir visos serijos problemos esmė? Dvasingumas jis nėra joks mūsų išradimas, apie jį šnekama visais laikais ir žmogus be dvasinio pasaulio, be dvasinio gyvenimo būti negali. Tačiau visuomenė keičiasi, pasaulis keičiasi ir požiūris į dvasingumą ir dvasingumo vaidmuo visuomenėje taip pat turi būti atitinkamai pertvarkomas. Taigi, vertinant pastaruosius iššūkius pasaulyje, stebime labai rimtą iššūkį Europos kultūrai. Europos kultūros pagrindui krikščioniškoms vertybėms. Iš kur atsirado šita problema ir kodėl tai, apie tai šiandien reikia ne tik tai kalbėti, bet ir daryti rimtus tyrimus ir galvoti, kaip tą šiuo atžvilgiu pakoreguoti mūsų švietimą. Problema ta,
kad 21 amžiaus pradžia mums sudarė situaciją patekti, sudarė situaciją atsikovoti laisvę, įgyti laisvę ir iš karto patekti į pasaulinės globalizacijos srovę ir į demokratijos įgyvendinimo Lietuvoje situaciją. Šitie du dalykai – pasaulinė globalizacija ir demokratijos įgyvendinimas po mūsų prieš 25 metus skaudos atkurtos nepriklausomybės – lėmė didžiulius pokyčius mūsų visuomenėje, mūsų kultūroje ir lėmė uždavinius, kuriuos mes turim spręsti, ypatingai švietimo sistemoje. Kaip čia buvo minėta, intelektualinė ir dvasinė švietimo sistemos vieninga darna. Taigi, ką tai reiškia dvasingumo požiūriu? Šiandien didžiausia problema yra, kaip demokratinėje visuomenėje keičiasi, arba toje demokratinėje situacijoje keičiasi mūsų visuomenė ir kaip keičiasi žmogus. Jeigu per 25 metus mes su demokratinė visuomenė, socialiniam lygmenyje, sociokultūriniam lygmenyje turim tikrai gražių pasiekimų, kuriuos bandom įgyvendinti ir švietimo sistemoje, tai su žmogaus demokratėjimu mes šiandien turim labai rimtų problemų. Ir problemos ne dėl to, kad mes nenorėtume ar būtume prieš demokratiją, o dėl to, kad mes mums sunkiai sekasi, ir ne tik mums, visai Europai sekasi sunkiai sukurti ugdymo dvasinius pagrindus, apibrėžti ugdymo dvasinius pagrindus. Ką šiandien reiškia švietimas, ką šiandien reiškia ugdymas? Vat buvo minėta, ugdyti žmogų žmoguje, gražiai skamba. O kai tą reikia įgyvendinti praktikoje, mes susiturim su labai rimtomis problemomis ir neturim į ką atsiremti. Ir tą, sakau ne tik tai aš, tą sako visi mokslininkai, kurie pateikė savo tyrimus va šitose monografijose. Taigi, kalbant apie dvasingumą ir apie dvasingumą švietime, pirmiausia šiandieninis uždavinys krypsta, dėmesys krypsta į tai, kaip demokratizuoti patį žmogų, paties individo asmenybės kultūrą, demokratizuoti šitą kultūrą, pagrindinis uždavinys. Sunkumai tokie, iškilusios liberalizmo idėjos, suprantama asmens laisvė, demokratija kaip nevaržoma ir nekontroliuojama asmeninė laisvė, kuri remiasi individo poreikiais, labai smarkiai paveikia dvasinę sferą mūsų gyvenimo. Atsirado įvairūs požiūriai į tradicinės dvasinės vertybės, į tradicinę gyvenseną, į mūsų apskritai visuomenės raidą ir šitoje sumaištyje, jeigu galima tai pasakyti, yra labai sudėtinga apibrėžti, o kokį vaidmenį turi atlikti švietimas, derindamas šitą įvairovę. Tuo labiau, kad dvasinių vertybių tradicinė samprata, krikščioniškoji dvasinių vertybių samprata, krikščioniškoji, yra smarkiai devalvuojama, sunkiai tradiciškumas besuvokiamas nemažos dalies visuomenės ir švietimui tai iškyra problema, kokiomis vertybėmis ir kokiais prioritetais remti švietimo pagrindus. Šitoje srityje yra nemažai padaryta. Mes turim žmogaus kaip asmenybės dvasinės brandos arba dvasinio ugdymo sistemą. Tai čia ypatingai didžiuliai nuopelnai yra bažnyčios ir dvasininkų padaryta, ir tai yra sistema sukurta ir leidiniai ir taip toliau. Tačiau mokykla, švietimas savo pagrindų
dvasinio augimo pagrindų, dėja kol kas yra nesutvarkęs, taip kaip ir visuomenė. Jeigu aš paklausčiau, kokie yra mūsų visuomenės dvasinio augimo pagrindai, čia ne tik tai iš mūsų sėdinčiųjų niekas turbūt negalėtų atsakyti, bet ir apskritai. Šitie pagrindai yra neapibriežti ir todėl ne tik tai mes, bet ir visa Europa su savo kultūra, su savo didžiuliu paveldu kultūriniu ir dvasiniu ritasi kol kas į nežinomybę, nevaldomas procesas. Ir jeigu mes šitų dalykų nesugebėsime suvaldyti ir apsibriežti, ir mūsų likimas, ir tame tarpe Europos likimas yra pakankamai nenuspėjamas. Mes nebeatlaikome konkurencijos su kitų kultūrų įtaka. Nors mūsų pasiekimai yra neginčytini ir Europos arba šiuolaikinės žmonijos civilizacijos kontekste jie užima ypatingą vietą. Todėl jais rūpintis, tai čia mums yra tiesiog kaip ir priedermė. Dar prie šito aš turėčiau pridėti mūsų kultūros pagrindas, kaip čia pirmininkė minėjo, krikščioniškos vertybės, bet neužmirškime, kad mes lietuviai turime ir baltų paveldą, kuris taip pat yra niekur nedingęs, nors labai giliai kažkur dabar jau užkritęs, va, jis yra ir toj krikščioniškoj kultūroje, jo atspindžių dar galima rasti. Ir juos reikia išsaugoti. Ir mes vos ne vieninteliai likom atsakingi už šitų vertybių išsaugojimą ir puoselėjimą šiuolaikinėje kultūroje. Taip kad mes turim uždavinių labai plačių ir labai didelių. Dabar dar norėčiau pasakyti, kad kuriant švietimo pagrindus, teorinius pagrindus, kurie dabar ypatingai, išryškėjo ypatingai jų aktualumas švietimo pertvarkos, o dabartinės pertvarkos kontekste, mes pirmiausia turim susitvarkyti su savo metodologija. Kuo remdamiesi, mes kursim tuos pagrindus ir paskui, kuo remdamiesi, kursim ir arba pertvarkysim švietimo sistemą. Čia negali būti remonto, lokalių patvarkymų reikalinga arba rekonstrukcija, arba palikti savaigai taip, kaip dabar yra. Problema ta, kad dabartinis švietimas, ir jeigu konkrečiai imti praktiką ugdymas, yra grindžiamas žinių perteikimo logika, gebėjimų lavinimų, kompetencijų tobulinimų. Va šita logika yra grindžiamas. Ir šito pagrindu mes manom, kad ugdom asmenybę. Taip, kūrybingumas ir kiti dalykai, tai asmenybiniai dalykai. Bet tai jau, kaip čia ir buvo minėta, yra tos intelektinės srities dalykai. O dvasinės srities dalykai yra nesutvarkyti kol kas. Ir jeigu mes norim kokybinių pertvarkos pokyčių, manau, čia mano asmeninė nuomonė, ne tik mano, čia tose visose monografijose tai yra akcentuojama, švietimas ir konkrečiai ugdymas turėtų būti pertvarkytas, grindžiant į asmenybės ugdymo. Tai reiškia dvasinio ugdymo pagrindais. Ir brestant asmenybė, keičiasi asmenybė, tada jinai yra pajėgi perimti mūsų gyvenimo orientyrus, vertybės ir tas pačias žinias ir gebėjimus ir kompetencijas pagal savo brandos lygmenį. O ne atvirkščiai, subrandinam asmenybę, o paskui paliekam, tu būk ten geras, gerutis ir persijung savo vertybės, kad tu galėtumėj elgtis normaliai mūsų visuomenėje, mūsų gyvenime. Tai va šitokiais samprotavimais galima būtų galvoti apie mūsų švietimo pertvarką dabartinėme etape. Tai viliuosi, kad mūsų šita konferencija prisidės prie šitų minčių pagarsinimo ir tuo pačiu naudomasis proga noriu padėkoti Seimui ir konkrečiai pirmininkei Baškienei, kad šitais dalykais rūpinasi, kad juos supranta ir kad juos stengiasi skleisti mūsų visuomenėje. Tikiuosi, kad ir šita knyga, kuri išleista, nu tikrai mažų tiražų, aš labai atsiprašau, tiek lėšų tie turėjau, manau, kad galbūt sugalvosim čia kažkaip tai daugiau sukaupti kažkur tai kažkokių lėšų ir jų išleisti, galbūt platesniom švietimo įstaigom arba net mokyklom, rajonom ir taip toliau. Tai ačiū labai.
Ačiū gerbiamasis profesoriau ir už jūsų įžvalgas, o dabar suteikiu žodį gerbiamai Rimantei Kondratiniai, gerbiamai daktarė, žodis jum ir jūs tikriausiai plačiau pristatysite šią monografiją ir savo įžvalgas. Pristatys kitą, prašau. Monografijoje ugdymo dvasingumo raida keliama asmenybės brandos ir dvasinio egzistavimo problema. Tyrimas pasirinktas aplinkos dvasingumas. Ir tai yra fenomenas, kuris išryškėja subjektams įprasminant jų kuriamą ir perkuriamą aplinką. Ugdymo subjektams jie kuriant bei įprasminant keičiasi ir ugdymo prasmė ir kuriantis dalyviai, taigi ir ugdytinio asmenybė. Atitinkamai kinta ir ugdymo dvasingumas, nes bręsta jį kurianti asmenybė. Iš to kyla ugdymo dvasingumo raidos ir jo šiuolaikiško skatinimo problema. Šią problemą monografijoje nagrinėja filosofai, psichologai, edukologai, filologai, dvasininkai, atsižvelgdami į asmenybės brandos pokyčius. Monografijos pagrindinis turinys yra išdėstytas trijose dalyse. Pirmojoje dalyje yra apibūdinama asmenybės dvasinė prigimtis ir sklaida kultūroje. Taip pat yra aptariamas prigimties pasireiškimo kūrybinis pobūdis socialinėje aplinkoje ir žmogaus brandos procese. Tai yra modelis, kurio remiantis skatinama asmenybės branda ugdymo procese. Antroje dalyje ugdymo ir dvasingumo raida atskleidžiama nagrinėjant ugdytinio amžiaus tarpsnių ypatybes ir jo kuriamos aplinkos įprasminimą. Yra išskirtas vaikystės dvasingumas, visuotinis dvasingumas ir jo raidos būdai ir profesinis dvasingumas. Tyrimais patvirtinta, kad tokios ugdymo dvasingumo formos yra svarbios skatinant nuoseklę ugdytinio dvasinę brandą ugdymo procese. Ugdymas daug ko priklauso ir nuo aplinkos kultūros dvasingumo. Nustatyta, kad globalios aplinkos ypatybės daugiausia atsispindi tobulinant ugdymo dvasingumo raidos procesą. Socialinės aplinkos įtaka atsiskleidžia vertinant ugdytinių elgesio ypatybės, o pedagoginės aplinkos paskirtis išryškėja nagrinėjant ugdymo dvasingumo raidą, kurią koreguoja nacionalinė kultūra ir tautos mentalitetas. Tai yra teorinis pagrindas, norint ugdytinio dvasiniam egzistavimui pritaikyti ugdymą. Trečioje dalyje yra nagrinėjamas žmogaus dvasinis egzistavimas ir ugdymo dvasingumo raida įvairiose aplinkose. Nustatyta, kad ugdymo dvasingumo raidai ypač svarbus yra žmogaus dvasinis ugdymas. Taigi, apibendrinant tyrimų visamą, monografijoje išskirtos ugdymo dvasingumo raidos pakopos. Taigi, viena iš jų yra dvasinis ugdymas, kuris yra skirtas savo vidinio pasaulio pažinimui, savivokai didinti. Kita pakopa būtų dvasingumo ugdymas, kuris yra skirtas kultūros atžvilgių kryptingai žmogaus vidinio pasaulio išraiškai socialinėje aplinkoje tobulinti. Ir dar viena pakopa tai yra ugdymo dvasingumas, kuris yra skirtas žmogaus vidinio pasaulio išraiškos ypatybėms atspindėti, bendraujant socialinėje aplinkoje. Taigi, remiantis tokiamis ugdymo dvasingumo raidos pakopomis yra įtvirtinama žmogaus dvasinės brandos ir ugdymo dvasingumo raidos tarpusavio priklausomybė ir sukuriama erdvė jo dvasiniam egzistavimui visuomenėje. Monografijoje tarptautinių tyrimų visuma yra apibendrinta užsienio kalbomis ir tokiu būdu yra išplečiamas skaitytojų ratas ir įsiliejama į bendrą Europos švietimo tobulinimo procesą. Taigi, atlikti ugdymo dvasingumo raidos tyrimai atskleidžia tokius teorinius pagrindus, kurie atveria galimybes radikaliai pertvarkyti dabartinį ugdymo turinį švietimo įstaigose. Ačiū.
Labai ačiū, gerbiamoji daktarė. Pristatydama šią spaudos konferenciją, aš kaip tik ir minėjau, kad kalbėsim apie dvasingumo svarbą švietimo sistemoje ir ne tik. Todėl labai su dideliu džiaugsmu pakvietėme sveikatos komiteto pirmininkę Agnę Širinskinę ir labai norime girdėti, gerbiamoji kolegė, jūsų įžvalgas. Na, iš tiesų, kai šiomis dienomis mes atsisveikiname su šviesos atminties edukologu Leonu Jovaiša, būtų prasminga prisiminti jo edukologijos pradmenyse išsakytą teiginį. Citata, dvasingumas – tai vertybinės sąmonės pirmumas prieš biologinius ir materialinius poreikius, tai praktinis gyvenimas tiesos, gėrio, grožio šventumu ir prasmingo sąlyčio su pasauliu išgyvenimas. Iš esmės, kalbėjimas apie dvasingumą, ugdymo ir švietimo kontekste, švietimo pertvarkos kontekste, aiškiai parodo, kad mes suprantame, jog visuomeniai nepakanka, kad augantis ateities žmogus tik žinotų ir išmanytų matematiką, fiziką ar chemiją. Ugdymo dvasingumas švietimo pertvarkos kontekste kalba apie siekį, kad ta matematika, fizika ar chemija išmanantis žmogus savo žinias gebėtų panaudoti visuomenėje prasmingai, tarnaudamas tiesai ir humaniškai bendram žmonių gėriui puoselėti. Būtent ugdymo dvasingumo pabrėžimas žinių, mokslo žinių perteikimui suteikia vertybinę dimensiją, be kurios mokslas ir žinios, manau, kad tampa aklomis ir kurčiamis. Ir mūsų istorijoje mes turime labai daug pavyzdžių, ką reiškia, kai mokslas be vertybinio konteksto apkursta. Juk tas pačias žinias mokykloje, kurias ar universitete įgyjo žmogus, galima labai laisvai ir sąžiningai panaudoti, tarnauti tiesai, kurti vaistams, žmogaus gyvybei gelbėti. Tačiau lygiai tas pačias žinias, kad ir chemijos žinias, galima panaudoti, kurti biologiniam ginklui. Tačiau šiuo atveju tos mokslo žinios, kurios nėra pagrįstos vertybinio nuostata ir požiūriu į žmogų kaip vertybė, be abejo, kad jos tampa aklas. Kas mums Seime yra aktualu, tas pačias žinias, kurios yra teisės žinios ir išmanimas, mes įmanoma panaudoti nusikaltimams pridengti. Tačiau tas pačias žinias, teisės vėlgi žinias, galime panaudoti puoselėti žmogaus geroviai ir kartu apginti žmogaus gyvybės vertei. Ir šitie mano keli pavyzdžiai tiesiog iliustruoja tai, kad ugdymo dvasingumas, tapęs švietimo pertvarkos pagrindu, iš esmės tarnautų visuomeniai, jos darnai ir netgi mažintų dabar esantį vartotojišką požiūrį į patį žmogų. Ir tikrai labai norėčiau padėkoti knygos autoriui, jau apibendrindama mūsų spaudos konferenciją, ir sudarytojui, už tai, kad jisai savo nuoširdaus, tikrai labai ilgo darbo, ką liudija ir tos keturios prieš jų storyvinčios knygos dėka, mums atvėrė labai naują ir labai visuomeniai reikalingą ugdymo ir švietimo plotmę. Tai yra ugdymo dvasingumą. Tikrai labai jums dėkui. Ačiū, gerbiamoji kolegė. Iš ties, jūsų teiginys, kad mokslas be vertybinio konteksto apkursta yra labai svarus ir reikšmingas, ir aš manau, šios mintys išsakytos gerbiamosios Agnės Širinskinės, profesoriaus Jono Kėvišo, Rimantės Kondratienės, jums sukėlė tam tikrų klausimų. Tai labai džiaugtumėmės, jeigu norėtumėte paklausti, prašau. Saulė Gedrimaitė, profesoriau, norėjau jūsų pasiteirauti, gal jūs įvardintumėte bent kelis būdus ar priemonės, kaip būtent pedagogai galėtų ugdyti dvasingumą mokyklose? Ačiū už klausimą. Įvardinti nesunku. Čia vos neapibrėžimas buvo pasakytas dvasingumo. Ir ne tik dvasingumo yra. Draugystės apibrėžimų turim vairiausių, kultūros apibrėžimų ir taip toliau.
apibrėžimai yra svarbus ir įvardinimai. Aš laikausi nuomonės, kad reikalingi ne apibrėžimai, reikalinga veiksmų sistema, kurios perimdamas, taikydamas ugdytinis, mokinys arba studentas ir tais veiksmais grįsdamas savo veiklą ir jos rezultatus, įprasmina veiklą ir rezultatus ir susikuria savo dvasingumo sampratą, susikuria savo dvasinių vertybių, jam aktualių dvasinių vertybių sistemą. Vat šitaip, jeigu tokia prieiga grįsti ugdymą mokykloje ir, kaip jūs klausėte, dvasinį ugdymą, tada galima būtų formuluoti, kas tas yra dvasinis ugdymas mokykloje ir taip toliau. Jeigu grįsti dvasinį ugdymą sampratą nuo teorijos, einant nuo filosofijos, nuo to socialinio humanizmo, tai tų apibrėžimų yra labai daug, labai įvairių ir mano galva, jie reikalingi daugiau ugdytojų. Ugdytinis iš apibrėžimo labai nedaug ką pasiima. Jis turi pasiimti iš savo veiklos, iš savo prasmės, tą prasmę kaupdamas, tvarkydamas, pertvarkydamas, rekonstruodamas ir susikurdamas savo sistemą. O mūsų knygos ugdymo dvasingumas fenomeno reiškinio esmė yra ta, kad ugdymo dvasingumą mes kuriam visi čia esantis, va čia ir mes, ir čia dabar kuriam. Mes išsiskirstim ir tas fenomenas tarsi dingo, bet jo poveikis liko mano kultūroje ir mūsų tolimesnių susitikimų arba ugdymo kultūroje. Vat kur yra ugdymo dvasingumo esmė. Jeigu šito mes nevertinam, mes tada paliekam dvasingumo ugdymo lygmenį, kas šiandien yra labai populiaru ir vyrauja, sakyčiau taip, ir blokuoja tą ugdymo dvasingumo sampratą, arba liekam dar elementarasim lygmenį, kada vertybės reikia žinoti, išmokti, o su taikymu kaip nors jau ten. Tai va tie galėčiau atsakyti. Ačiū, profesoriu. Ar yra dar klausimų? Galima Lietuvos radijas. Aš norėčiau irgi profesorius paklausti, o kai jūs stebite visuomenę, kai stebite vieną jų grupę politikus, kaip manote, ar jie turi susikūrę jūsų minėtą dvasinių vertybių tą sistemą? Ačiū ir įsiugdę. Ir aš, ir ne tik tai aš remiuosi va šitais autoriais, šitos mūsų dabartinės, va, naujos knygos, autoriai čia yra akademikai ir profesoriai straipsniai. Vienas tik straipsnis yra daktaro docento. Ir jų pastebėjimai pirmiausia prasideda nuo dvasingumo pastebėjimų visuomenėje. Tai yra suprantama natūralu, dėl to, kad visuomenė vis tiek lemia švietimo. Švietimo ypatybės, švietimo vertybių sistemą ir taip toliau. Mūsų situacija yra sudėtinga. Gal aš taip irgi ne apibrėžimais, o konkrečiai. Kai mes pradėjom ir gerbėm Baškienę, vat daugiau negu prieš 10 metų organizuoti tas minėtas konferencijas, didžioji dauguma medžiagos sudėto pirmoje knygoje, per pertrauką vienos konferencijos metu prieina prie manęs moteris ir klausia. Ir sako, aš niekada nepagalvojau, kad dvasingumas yra pedagoginė problema. Aš manau, kad šitaip klausinčiųjų dar yra likę mūsų visuomenėje ir šiandien. Tai viena problema, to supratimo problema. Kita problema, mes šiandien turim mokykloje etiką ir tikybą. Taip? Ar kuo jos skiriasi? Yra apibrėžimai, yra ten išaiškinta, kuo jos skiriasi kam. Bet mes turim suprasti, kad yra krikščioniškasis dvasingumas ir yra žmonijos kultūros raidoje suformuotas, subrandintas, turbūt reikėtų sakyti, tas socialinis humanizmas. Jeigu mes vieno ir kitą dalyką dėsitami šitos dalykus atskiriame, mūsų poveikis yra teorinis tik tai. Jeigu mes juos sujungiam ir socialinį humanizmą vertinam kaip krikščioniškojo dvasingumo testinumą, kaip pakopą tam tikrą ir taip toliau, tada mūsų ugdymas mokykloje įgauna
istorinio paveldo puoselėjimo tiesinumo prasme. Ir ne tik tai istorinio paveldo, bet ir žmogaus kaip asmenybės brandos tiesinumo prasme. Tai vat aš galėčiau pasakyti tiek apie situaciją mūsų mokyklose. Šitie dalykai kol kas mokyklose ir net teorinių lygmenių yra labai sunkiai suvokiami. Ačiū. Klausimą dar Lietuvos rytas turėtų. Taip, prašau. Sakykit, knygoje kalbama apie dvasingumo raidą. Ar galėtumėt atsakyti, dabar mokiniai dvasingesni negu anksčiau ar atvirkščiai? Ar dabar dvasingesni mokiniai negu anksčiau? Čia galbūt ne manęs reikėtų klausti, su tuo dvasingumu yra, čia kiek iš klausimų girdisi, va, dvasingumo samprata yra dvasia, dvasinis tas ugdymas, dvasinė branda ir dvasingumas. Dvasingumas yra tai, ką aš arba kiekvienas iš mūsų perteikiu, iškeliu savo tą vidinį pasaulį, įprasmenu savo elgesį, savo veiksmus, savo veiklos rezultatus. Čia yra dvasingumas, mano vidinio pasaulio išraiška socialinėje aplinkoje. Va čia yra dvasingumas. Tai dabar pasakyti, ar šiandien mokiniai yra dvasingesni, čia gerbiama Širinskinė, tos klausimus bandė kelti, bet aš galiu tik pasakyti taip, tokį kalambūrą, kaip čia pavadinti, kad mūsų nusikaltėliai yra vieni iš geriausių pasaulyje. Na tai kodėl? Jie kūrybingi, jie išradingi ir taip toliau. Tai iki, atsiprašau, dvasingumo sritis. Vadinasi, reikia kalbėti ne ar jie dvasingesni ar ne, nes dvasingumas nėra mokslas. Jis yra, kiti principai, kita prieiga čia yra. Va, reikia kalbėti apie tai, kad kostas, kiek mūsų mokiniai siejasi jų veiklo, jų gyvensena, jų prasmė veiklos, siejasi su ugdymo dvasingumu, kurį mes galim valdyti, tvarkyti. Vat yra dvasingumo tada ne mokiniai dvasingesni, o jų ta išorė elgsena yra, gali būti pasikeitusi ir turėtų būti pasikeitusi. Tolerancija, pagarba žmogui. Žmogaus asmenybės orumo samprata. Va šitie visi dalykai turi būti. O jeigu šito nėra, jeigu mokinys gali primušti mokytoją, arba Seimo narį pasisodinės kažkas egzaminuoti ir įtikinėti, kodėl tu neprisipažįsti, kad tu meluoji, tai irgi tokie, žinot, va, apie dvasingumą čia irgi reikia. Čia irgi dvasingumo tam tikras lygmo yra. Va. Taip, kad protestantiniai, o šiaip tai dvasingumo tokios dabar yra populiaru tirti, gal aš atsiprašau, paima reitingą. Meilė, tolerancija, pagarba, taip toliau. Vot prieš 10 metų meilė buvo 9 vietoje, dabar meilė atsidūrė 5 vietoje arba dar aukščiau. Gal ir taip. Bet tai, kad aš sakau, kad meilė man svarbu, tai šiandien, o rytoj kaip bus, arba kaip buvo prieš 5 metus, nežinau šito. Tai vat ten reikėtų jau klausti, ar mokiniai dvasingesni. Ačiū, gerbiami kolegos, iš tiesų mūsų laikas jau baigėsi, tai noriu visiems padėkoti. Manau, kad tam tikros mintys, pamąstymai išliks jums čia šiandieną, išgirdus šią spaudos konferenciją. Aš dėkoju konferencijos dalyviams, linkiu visiems ko geriausios kloties. Kiek įmanoma mažiau vartotojiško požiūrio, kiek įmanoma daugiau mūsų apkalbėto dvasingumo, meilės, tolerancijos, pagarbos žmogui. Ir kad sėkmė mus visus lydėtų. Iki sekančių pasimatymų.